Aš kiaulytė Pepa. Tai mano mažasis broliukas Džordžas. Čia kiaulė mama, o čia paršas tėtis. Kiaulytė Pepa. Menamas draugas. Su Pepa pažaisti atėjo velė Siuzė. Labas, Pepa. Sveikutė, Siuzė. Čia mano naujas draugas, liūtukas Leo. Kur jis? Kad nieko nėra. Siuzė susikūrė įsivaizduojamą draugą. Negi nematai, Pepa? Pasimėtom kamuoliuku. Gerai? Dabar tavo eilė, Leo. Pepa sviedžia kamuolį Siuzės tariamam draugui. Leo nemoka gaudyti kamuolių? Moka, tik jam taip nepatinka. O kas jam patinka? Riaumot. Ar dabar pariaumos? Taip. Ar tik netu riaumojai? Ne, taigi Leo. Labas, Leo. Pepa apsimeta, kad mato liūtuką Leo. Leo, ar būsi ir mano draugas? Ką sako? Linksi galvą. Vadinasi, sutinka. Pepa, Siuzė, gal ateikit vidun vaisių pyrago. Mamytė pjauna, Pepa ir Siuzė 2 gabalėlius pyrago. Mama, Siuzė įsigijo įsivaizduojamą draugą liūtuką Leo. O jam ar patinka vaisių pyragas? Taip, labai Leo patinka vaisių pyragas. Nekvailiok, Pepa. Ne Leo čia riaumojo, o tu. Leo labiau patinka šokoladinis pyragas. Neturiu. Ar Leo neparagautų vaisių pyrago? Nedidelį gabaliuką. Mamytė duoda pyrago įsivaizduojamam Siuzės draugui. Džordžas žaidžia su dinozauriuku. Dinozauras! Džordžai, atsisėdai ant Leo. Džordžas tai nežino, kad Siuzė turi įsivaizduojamą draugą. Liūtukas Leo sako, kad vis tiek nepabaigs gabaliuko, tai gali Džordžas jį suvalgyti. Gal einam į viršų pažaisti? Taip. Eime kuo nors persirengti. Aš Leo klausiau. Leo sako, kad persirengti kitais jam patinka. Puiku, eime, Leo. Pepa su Siuzė persirenginėja. Pepa bus fėja. Išpildysiu vieną tavo norą. Noriu būti karalienė Siuzė. O liūtukas Leo bus juokdarys. Nenori jis būti juokdariu. Nori būti karalium. Štai ir tėtukas. Mamytė sakė, kad turim ypatingą svečią. Viso labo, Siuzė, tėtuk. Ar tikrai daugiau nieko nėra, Pepa? Taigi karalius liūtas Leo. Kokia garbė su jumis susipažinti, karaliau Leo. Tėtukas apsimeta, kad irgi mato Leo. Norėčiau pagirti auksinius jūsų karčius. Tikrai labai gražus ir geriausiom raudonom kelnėm mūvi. Ir tikrai, ir mėlynu megztuku. Kvailutė tu, Leo be megztuko, o su geriausiais žaliais marškinėliais. Na, jie man ir melsvi, ir žalsvi. Pepa, Siuzė, atėjo jūsų draugai. Atėjo mergaičių draugai. Visi su guminiais batais. Eime šokinėti purvo balose. Ar Leo tikrai dėrėtų šokinėti purvo balose be guminių batų? Pamiršau, Leo juk irgi su guminiais batais. Pažiūrėk į Leo, irgi šokinėja. Šokinėti purvo balose patinka visiems, net menamiems draugams.